komentaras toks, kai laimė visą laiką, kaip sakant, komentarai tik teigiami būna. Bet visumoje malonu, kad mes antrą pusę sugebėjom atsitiest ir antrą pusę žaidėm taip, kaip pradėjom rungtynės, kai buvom susitarę ten. Prieš du keičiasi, įmetam, darušas viską sumetė ir mes kai to laikėmės ir, kaip sakant, tas rezultatas toks, aišku, antrą pusę ir tų taškų mažiau praleidom mes čia. Bet aš sakau, vieną galiu dalyką, visiems sakau, mūsų ketvirtas Arnas Labuckas, va jis tik sužaidžia geriau, mums iš karto lengviau, jis šiandien mums tais, kaip sakant, tritaškiais keliais davė, kaip sakant, tyro oro įkvėp. Ir tas spurtas toks buvo, vis dėlto išvykoj atlošti 23 taškus, kaip sakant, buvo minus 10, o turėjom plus 13, tai aš manau, dar prieš komandą kaip Juventusas, manau, tikrai yra kaip geras darbas, tikrai antroji pusėje, aš manau, stengėsi daug daugiau gynyboj vyrai, to pasikoja, aš manau, vis tiek, kad ta pergalė, kaip sakant, ir mum turi pasisekti, su Šiauliais mum nepasisekė. Žaidėm su pačiu Juventusu, jau buvom persvėrę namie, rezultatą padarėm 6 klaidas per 2 minutės, tai, kaip sakant, LKL-as yra toks neprognozuojamas dabar, kad, matot, važiavo Nevėžį Šiaulius, apsilūšė Šiauliai, mum neapsilūšė, tai aš manau, tai tik tai žiūrovam geriau dabar, bet šita pergalė mums suteikė šansų žaisti dėl 7 vietos. Manau, dėl 6 jau kalbiškai sunkoka bus vytis, jis man tokios rungtynės stiprios laikė, bet dėl tos 7, aišku, dar pakovoti ir dėl 6 galima dabar, kai su pergale. Ir dabar labai gaila tų rungtynių su Šiauliais, kur mes namie paleidom. Tai, taip pat, aš žinau, tiek, po pergalės pagirt galiu vyrai, tikrai šiandien vėl tas pats buvo, vienas dalykas buvo, su konfliktėlis pirmoji pusėje su Maiko Grantu. Dėl paskutinės atakos, kai jis 6 sekundėm atakavo ir čiut negavom atgal, ko buvo likę, tai šitas buvo, o taip visa komanda šiandien buvo, nu, toks sakau, kaip mes sužaidžiam, nebuvo tokių, kodėl mane keiti, kažkas va pas mane kartais tas būna. Šiandien to nebuvo ir aš manau, rezultatas tas yra. Grantas dėl tos priežasties nežaidė? Taip. Prašiausiai, suprantat, padarė didelę klaidą, pasakytą, sureagavo per karštai ir tuo pasikoje matom. Mes pasirodo, kaip Žygis šiandien sužaidė. Ir Žygis gynyboje nėra kas lyginti. Žygį ir Grantą gynyboje. Du skirtingi dalykai, kaip tas ir tas gynas. Taip pat, aš galvoju, tas net padėjo gal savotiškai. Ne, tai mes, matot, mes esam labai tokia, nu, kaip Fenerbahčė, esam tokia komanda, tokio lygio, suprantat. Mes kaip pavedam 10 taškų, tikrai pirmoje pusėje mes neturėjom problemų su Skaikopu, bet reikia pasakyti, kad mes tikrai pataikėm keletą tokių, ne tai kad nelengvų metimų, tikrai laisvų, bet pataikėm. O antroje pusėje, suprantat, mes čia dabar, nu, jau viskas, jau Skaikopas viskas čia numyrė, veteranai čia, ar kaip čia pavadinti, čia, nu, mačiau aš tą komandos veidę. Ir staiga tik tai lygų trenerį, ką darom, ką žaidžiam trenerį, paniką, ką darom, ką žaidžiam pasimetę. Tai kada tu pradedi, va taip, kaip sakau, kaip tu gali savo leisti, aš taip įsivaizduoju, tokius atsipalaidavimus, nu, būdamas galbūt kaip Kauno Žalgiris. Nu taip, nes tai vis tiek tam talento skirtumai yra. Ir tai gali kažkiek dar atsipalaiduoti. Ir tai aš nemanau, kad tam taip lengva ir jiems gaunasi, jeigu jie atsipalaiduoja. Tai viskas neblogai, 2 kėlinius likti ir motivacija, ir koncentracija, nu ne, bet po 2 kėlinių mes sugebėjom kažkur tai raiteliai be galvos. Knyga tokia senovė yra buvo. Ir vienas, aišku, gale rungtynių dar sugalvoja. Išlyginam rezultatą, grįžom į rungtynę, sugalvoja subauduoti. Wow, va čia tai. Tokį lygmenį ir turim, tokį lygelį ir turim. Subaudavo, įmetė baudą, aišku, ten ta paskutinė ataka jau tokia chaotiška, galima sakyti, tikrai galbūt ne Mariui reikėjo tą daryti, bet nu, jis tiesiog tą kamulį paėmė. Čia gerai, kad jį pasiėmė ir gavosi kaip gavosi. Galėjo įmest, būtų įmetę, būtume mes laimėję, nu, prametė, metikas prametė vidutinį, ne tokį jau ten labai sudėtinga pagal Mariui,
Bet, nu, tiesiog šiandien ta fortūna nusisuko. Nusisuko nuo tokių komandų, kurios leidžia savo. Mes negalim leisti savo pagalvoti. Mes netie esame, mes neturim tiek talentų. Talentas perkamas už pinigus. Mūsų ten tas biudžetas nėra stebuklas, tai reikia suvokti. Mes negalim šitokių savo leisti atsipalaidavimą. Nu, bet, vat, nu, tas galvas, nežinau, čia ta saulė šiandien, kas čia paveikia. Nešvietė liktai per rungtynės ta saulė. Po dviejų kelių. Pikta tiesiog labai. Gainso trūkumas labai jautėsi. Aš manau, jisai būtų dar pridėjęs, kad ir 6-10 taškų, ar tą savo vidurkį 12, tai aišku, jis būtų pridėjęs, nes šiandien ta komanda nėra gynybinė, ten, kaip Skaikopas, tikrai jisai būtų padraskęs, be abejo, būtų kažkiek tai lengviau, be jokios abejonės, jis vienas iš mūsų lyderių, su kiek tai kas, jisai, Martinas ir skoreriai geriausia komandai, tam gal Arvidas, tai tikrai taip.